Surskis, girdėjot, kuo baigėsi senieji metai Vilniuje? Kalėdų eglę nugriovė? Nenugriovė niekas jokios kalėdų eglės, nei vėjas, nei chuliganai. Vilniaus savivaldybė įsigijo gabalą Lietuvos Ryto krepšinio klubo. Kurią dalį paėmė Zuokas? Ar juodašiknius, ar baltašiknius, ar įsiskolinimus? Šito, kaip sakant, niekas dar nežino, vėliau pamatysim. Svarbiausias klausimas yra, kokį duoti Kašio klubui pavadinimą. Zuokas pageidautų, kad pavadinime būtų žodis Vilnius. Žiūrom, reiškia, ką turim. Vilniaus majonezas. Nepatemps. Vilniaus prekyba. Šita tai nuostolingus projektus neis, ne. Kas lieka? Vilniaus energija. O čia idėja. Su tokiu pavadinimu komanda visus tratys, it kokią dalkiją. Žmonės nesibėdavos dėl šildymo kainų, nes šildymo kainos jau bus kaip religija, kaip miesto pasididžiavimas. Kiek naujų galimybių reklamai išeina Valančiūnas iš šiluminio mazgo ir sako, mes visi kaimynai. Galiu patarti,